leidžia tikėtis. Taip, spektaklis yra spektaklis, kuris statomas jau 16 kartą šitoj Kauno pilies aplinkoj. Iki tol statė amžinos atminties Irena Bučienė, paskui statė amžinos atminties Vytautas Grigolis, dabar aš statau šeštą spektaklį šitoj va aplinkoje ir vis kitoj vietoj va su dailininkė Virginija Zilytė, scenografe ir kostiumų dailininkė, vis ieškom naujų rakursų, ar ne, rakursų į šitą pilį. O spektaklis yra apie mūsų Lietuvos pagonybės ir krikščionybės sandūrą. Tai yra 14 amžius, 1387 metai, kada Jogaila perduoda valdyti Lietuvą, kad būtų jis vietininkas čia, Lietuvoje, su pilim Vilniuje. Tai va, ir nuo to prasideda visa intriga, kad Skirgaila pats nori visą tai daryti, nebeklausydamas net Jogailos karaliaus, kada sujungta buvo Lietuva ir Lenkija, net ir Vytauto. Ir va, tuo metu vyksta šita visa tokia šekspyriška tragedija, kuri paliečia jį patį ir ko gero aplinkinius visus. Na, šiaip tai galima būtų dar pasakyti tokius žodžius, kad Pažaislio festivalis tiek metų randa reikalą vis dar rodyti nacionalinę dramaturgiją, kuri šiandien yra gan retas svečias Lietuvos scenose. Dabar vėlgi yra Kauno pilis, yra alternatyvi erdvė, tai yra pilies priebėgose ir kiekvieną kartą vis bandom rasti na, kažkokią kitokią vietą, kažkokią kitokią išeitį, kažkokias kitas asociacijos, kurios galėtų susirišti su dramaturgija. Tai auditorija yra tokia, kad aš manau, kad tai yra Kauno tam tikri, na, tokie patriotiškai ar dar kažkaip nusiteikę žmonės, kur galbūt ne visai išeitų apibrėžti jų amžiaus cenzą arba dar kažką. Šiaip man taip atrodytų, kad žiūrovų netrūksta.